tai atvirai mums pasakoja, kokių bruožų, bendrų, charakterio savybių, pomėgių, netgi galbūt vardai, gimimo datos vienyje jūsų buvusius ir dabartinį partnerį, tai pasakoja mūsų klausytojai, vis dar galite ir pasakoti jūs. Nu, vat, pavyzdžiui, pirmas laiškas toks stipresnis. Visi mano buvę vaikinai pradėjo plikti, būdami su manimi. Nežinau, ar aš čia kuo nors prisidėjau. Toks įdomu, žinai, faktas. Čia buvo vienas labai geras laiškas, kur mūsų draugas vis atvesdavo mums susipažinti naują savo merginą ir visos jos būdavo Ievos. Ir kai jau ketvirtą kartą jis atėjo, net mūsų dukra sako, tai ką, ir vėl Ieva. Bet kaip nemalonu. Visos antros pusės buvusios išsiskiriant susigražina dovanas. Oi. Oi, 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 oi. Čia jau negeras ženklas. Čia rašo, mano visi turėti vaikinai yra šviesiaplaukiai. Net ir tie, su kuriais tiesiog esu bendravau, bet nieko nesigavo, vis tiek visi šviesiaplaukiai. Turiu kažkokį milžinišką potraukį tam. Kartą pradėjau bendrauti su vienu tamsiaplaukiu, tai negaliu patikėti, kaip jis ten įsimaišė, nes visai ne mano skonio. Sveikos merginos, man visada pakliūna vien futbolininkai. Arba vyrai, kurie labai mėgsta futbolą. Esmė ta, kad aš tikrai nenoriu futbolininko, tačiau visada taip gaunasi. Čia rašo, aš du kart buvau ištekėjusi, tai mano abu vyrai ir buvęs ir dabartinis dviniai, nors abu labai skirtingi, bet abu dirba prie sunkvežimių ir abi Nitos yra skorpionės. Visada buvo ir dabar yra mamičiukas. Sakiau, daugiau neprasidėsiu su tokiais, bet tik pradėjus bendrauti, juk jų neklausiu, kokie santykiai su mama. O kodėl? Imkit ir paklauskit, laikos taupysit. O kai tik atsiranda, sako trauka, pasirodo mamytė sunelis. Kažkas rašo, visi vaikinai, kurie man kad nors patiko, buvo liūtai ir dar iškrypę. Nu, liūdna tada. Patikslinkit, ką reiškia, iškrypė. Esu labai pati smarki, bet visi mano gyvenime buvę partneriai buvo lėti it sraigės. Iš šalies atrodo irgi smarkus, bet po to pasirodydavo, kad iš tikrųjų yra lėtas. Nesuprantu, ką negerai darau, kad traukiu tokias sraigės. Čia labai neblogas, toks stiprokas. Abu mano partnerius ir buvus ir dabartinį pirmo susitikimo išvakarėse ištiko koma. Susitikimai tą kartą neįvyko, bet po to abu pasveiko ir abu po ligos metė rūkyti. Labai džiaugiuosi, nes gyvensu rūkančių nelabai patiktų. Aha, gerai. Čia tas nuplikimas jau gėlytės. Ne, nuplikimas jau gėlytės visai. Turėjau tris vaikinus, kurie buvo gimę spalio 27 dieną. Visos brolio draugės buvo ir yra Gabrielės. Net nežinau, ar nauja ar sena draugė, bet vardo niekada nesumaišau. O aš visada susidedu arba su darboholikais, arba su bedarbiais. Pusiausvėros nėra. Mm-hmm. Kažkas rašo, niekada neturėjau antros pusės Lietuvos piliečių, visada užsienietis, nors gyvenu Lietuvoje. Čia rašo, privertė jūsų tema permastyti visus ex ir esamą, tai žinokit, aš pritraukiu žmonės be žalingų įpročių. Nerūkančius, nevartojančius alkoholio arba vartojančius labai mažai ir aš labai to džiaugiuosi. Sako, nes ir pati mečiau rūkyti ir nu, tas yra į naudą tik tai. O mano visi turėti rimti santykiai buvo su vyrais, kurių gimtinė daugmaž buvo tas pas rajonas. Geras. Čia rašom, o su manim tikriausiai kažkas negerai. Aš pritraukiu visokius liaušius, tinginius, namisėdas, sustingau fiziškai ir psichiškai nuo ilgo bendro gyvenimo su vyru. Galvoju, kad baisiau jau nėra kur. Susirandu kitą, pradedam bendrą gyvenimą ir dar baisiau būna. Jis toks slunkius, kaip Elas Bandis, tai grįžau tada atgal pas vyrą. Jis neapsidžiaugė, nei nuliūdo. Koks buvo emocijų, be emocijų, toks ir liko. Kaip liūdna. Bet nežinau, ką pakomentuoti. Aš irgi nežinau, ką pakomentuoti. Taip jau sutapo, kad visų mano turėtų antrų pusių mamos buvo susijusio su maisto gamybos profesija. O. Ir visi buvo kairi rankiai. Čia rašo, niekada nesirinkau vyrų nei pagal akių spalvą, nei pagal dar kažkokius kriterijus, bet taip sutampa, kad visi mano buvusiai yra IT įmonių vadovai. Šiuo metu užsimezgęs artimas ryšys irgi su vaikinu, kuris yra jaunas IT įmonės vadovas. O mane traukia aukšti tamsus vyrai, neplani. Bet nu vis, sako, prisitraukiu mažikus, vos, vos aukštesnius už save, plonyčius ir blondinus. Nesuprantu, kodėl. Čia rašo, mano visi vaikinai geimeriai. Atrodo pradžioje, kad, o, koks fainas vaikinas. Nu ir ką, pasirodo, kad mėgsta žaisti kompiuterinius žaidimus. Alergija man tokiems, bet trauk juos kaip medus bites. O štai čia laiškas, sveikos, mano visi turėti vaikinai domisi motociklais, nors aš pati jais visai nesidomiu ir apie tai dažnai sužinau, tik po kurio laiko padraugavusi su jais, tai jūs po pirmo pasimatymo metu paklauskit, koks jūsų pomėgis, hobis, iškart ir seiškinsit. Taip pat visi buvę vaikinai yra labai aukšti, tamsių plaukų, nors pati esu labai žema ir šviesa. Na, bet matyt, priešingybės mane labai traukia. Čia rašo, nieko nedariau tyčia, bet taip gavosi. Ir dabar palyginau paskutinį ex ir dabartinį draugą. Tai abu turi po sūnų, tų sūnų vienodi vardai. Jie būdų gimę po dvinių ženklų, kerpasi vienodai plikai, vairuoja vienos ir tos pačios markės automobilius. Va, kiek sutapimų. O mano visi vaikinai mėgstantis daug pavalgyti ir praėjus laiko, tarpui kažkuriam tai pasimato to pasekmės.
ypač ant pilvo. Čia rašo, o mano visos antros pusės kažkodėl užsienietės. Pirma buvo Rusija, antra ukrainietė, o dabartinė jau 16 metų Norvegė. Taip ir neteko per visą gyvenimą turėti ilgalaikės meilės lietuviai ilgakasiai. Sveikas, merginas. Mano antrosios pusės susijusios su kovos menais. Ex, su kuriuo buvom apie 7 metų, karate rudas diržas, dabartinio gyvenimo draugas juodas diržas aikido. Čia rašo, mano antros ilgametės pusės, visi vyrai už mane jaunesni. Nesvarbu metais ar keliais, bet jaunesni. Ir visada bendri ūkio reikalai ant mano pečių. Ir skaitliukai, ir mokesčiai, ir taip toliau. Sužiūrėk, sumokėk. Mūsų šios dienos tema, kasgi visgi yra bendro tarp jūsų visų artimų žmonių, antrųjų pusės, su kuriom kažkada teko bendrauti ir galbūt net dabartinio draugo ar draugės. Tai jūs tikrai gausiai laiškų prirašyti, nes tų sutapimų pasirodo būna. Visgi mes traukiame vienokio ar kitokio tipo arba išvaizdo žmonės ir nieko jau su savim negali padaryti. Nors kažkas sakė, moteris, kas jums yra, kodėl jūs neišbandot kažko naujo? O jeigu jau buvo rudakį, nu tai imkit mėlynakį, nes vis ant to pačio grėblio lipat. Nu, bet tai gražu, galbūt ne, nu, jeigu, kažkam yra mėlynakį labai. Jeigu tai yra, pavyzdžiui, išvaizda, arba jeigu tai yra ten tarkim zodiako ženklas, nu tai normalu, tau tiesiog patinka tokio tipo vyrai arba moteris, nu ir tu nieko ne, bet aš, pavyzdžiui, nesuprantu ten tų penktai iš eilės Jeva, tai man labai keista. Nu, bet čia sutapimas, sakykim. Sakai? Taip. Visos buvusios antros pusės yra tamsus su rudomis akimis ir visi iki vieno mafiozai. Mhm. Blogiukai jūs traukia? Blogiukai traukia. Aš niekada nesu turėjus vyresnio draugo, visi jaunesni už mane dar kažkas rašo. O dar kažkas rašo, kad man labai pasisekė, aš traukiu geraširdžius, ištikimus vyrus, bežalingų įpročių ir protingus. Gaila, kad vis atsiranda dar geresnių, pas kuriuos aš išeinu, bet su pačiu geriausiu jau gyvenam 6 metai vedę. Sveikos, man visi rimti santykiai buvo su tvarkingais vyrais linkusiais į pedantiškumą. Kažkas rašo, aš esu ubagas, bet labai traukiu barakudas, jau trečios skirybos ir vis su ieškiniais. Nu, šiaip barakudos nemėgsta ubagų. Ne, žinai, kad barakudas pas ubagus jau tikrai neina. Ir jau uoslė ubagams irgi turi visai neblogą. Kai draugas išsiskirdavo su mergina pusmečio bėgėje, jis susirasdavo vaikiną ir nuo jo pastodavo arba susituokdavo. Jis galvoja, kad čia prakeiksmas. Susiduoji? Ką? Išsiskiria su mergina ir jinai pusmečio bėgėje susiranda vaikiną, pastoja ir susituokia. O dieve, man taip yra buvę, kad tarkim tie vyrai, su kuriais aš draugaudavau, po mes išsiskirdavom, tada jie susirasdavo labai panašią merginą ir vesdavo ją iš karto. Apmaudu truputėlį. Ne. Ne? Kaip tik faina. Nu tai jau okay, žmogus. Na gerai, jeigu tu nenorėjai, žinai, bet jeigu vat, būna moterų, kurios labai ne, jeigu, nori. Jeigu mane būtų palikę. Ir galvoju, mes draugavom 10 metų ir aš taip norėjau vestuvių, norėjau vaiko ir jisai per pusmetį susiranda, susituokia ir susilaukia vaiko. Čia toks labai savotiškas laiškas, net nežinau. Man taip gavosi, kad 2 iš mano rimtų draugų turėjo tik po vieną burbuliuką ten. Labai keista. Labai keista. Nes gali būt, kad pati susigalvojot. Trolinat mus. Sveikos, kažkodėl visi mano buvo vaikinai lebedos, bei nežinantis, ko nori iš gyvenimo. Kažkas rašo, taip man sutapimas su vardais, kai dar viena simpatija prisistatė vardu, labai pikau ant to vardo, bet dabar susitaikiau, taigi ir ex, ir esamo vyro vardas yra tas pats. Būsi visai išskirtinė, bet visi vyrai banditai, nors pati esu dirbant ir išsilavinusi moteris. Nesat išskirtinė, kaip supratot, jau buvo vienas toks laiškas. Tiesiog, vat, bandit. Jūs irgi traukė blogiukai. Abu mano vyrai sutrė visiškai, bet va, pagyvenę su manim tampa visai gražuoliais. Nu, moka mes tos vyrus paturbint. Moka ir save pakelt, kaip matau, labai stipriai. Nu, jo. Prieš tai tu buvai sutrius. Tik dabar, tai mano dabar... dėka dabar tu atrodai padoriai, gali žmonės išeiti. Nu tai va, tai gal tiek. Ačiū jums visiems už laiškus. Buvo visai smagu paskaityti, kas gyvienyje jūsų visus buvusius ir esamus draugus. Ir panašumų yra ir net labai, labai nemažai.